nes esu sutikusi labai labai daug žmonių, kurie turi savo svajonę, aistrą ir atrodo negyvena to net ir laimingo gyvenimo. Kai stukteli 30 plus, 40 plus, atrodo viską turi, bet supranti, kad kažko savyje neišlaisvinai, kažko nepabandėjai. Tai aš 3 metus aš darau tik vieną dalyką ir jį darau labai gerai. Strategija. Po ko sulenda daug momentų. Aš neperskubėjau. Ir augimą irgi matau turbūt neperskubant. Nedarant visko, neišsitaškant, visų pinigų ir neuždirbsiu ir net, nežinau, nereikia. Netoks yra mano tikslas. Ir supranti, kad visiems būna ups and downs, pakilimų ir nuosmukių, ir gyvenimą apibrėžia ne tavo pakilimai, bet kaip tu atsikelsi iš nuosmukio, tai apibrėžia tavo gyvenimą. Pakilimai gali būti ir sėkmės momentas, bet kaip įvykus nesėkmė, klaidai, bet kam tu atsikelsi iš to nuosmukio. Šiandien sakau ačiū epizodo remėjai Lietuvos kredito unijų grupiai už projekto palaikymą. LKU kredito unijose rasi šias finansinės paslaugas. Tai yra taupimo sprendimai, paskolos būstui ir vartojimui, ūkio bei verslo plėtrai, taip pat mokėjimo korteles, finansų specialistų konsultacija ir lanksčius finansinius sprendimus kiekvieno individualiai situacijai. LKU grupė vienyje net 45 kredito unijas veikiančias visoje Lietuvoje. Projektų remėjais renkuosi tas įmonės, kurias žinau ar išbandau, o mano šeima jau daug metų yra šios kredito unijos grupės kliento. Tai ačiū remėjui ir žiūrim epizodą. Tai sakiau, kad visada video pradžioje pasakau, kodėl pasikviečiau savo pašnekovą. Ir man tu, Sonata, esi toks žmogus, kuri labai gražų ryšį tarp žmonių, tarp partnerių, tarp, toks labai šiltas ir jaukus bendradarbiavimas, suprantant savo aiškias ribas, kas tau yra gerai, kas per daug, ko galbūt trūksta, norisi išreikšti savo poreikius. Tai man ta tavo dalis, santūrumas, diplomatija, bet tuo pačiu gebėjimas išsakyti tai, ko norisi, asmenybinė prasme labai žavi. O podcast'o žiūrovams galbūt yra įdomu tai, kad daugelis, tikiu, mano žiūrovai yra pokyčio etape arba nori to pokyčio, ir tu kaip brendo strategija gali suteikti know-how tame nežinomybės etape arba galbūt kaip vat, susibūti su iššūkiais, kada vyksta kažkas naujo tiek ar versle, ar tiek darbo pozicijoje su iniciatyvomis, kūrybiškumu ir panašiai. Tai ačiū labai, kad atėjai. Labas, Aiste, gera tave matyti. Labai, labai laukiu su tavim pasikalbėti. Ir mano pirmas klausimas yra toks netradicinis. Dažniausiai aš įvedu ten apie karjerą ir panašiai, bet dabar yra nemažai podcastų, kur tie klausimai yra atsakyti, tai žiūrovai galės pasižiūrėti, o aš tau tokį šausiu pirmą iš tokių jau, kadangi esi stipri moteris, tai be apšilimo, vieną tokį, kur, man atrodo, stiprus klausimas. Labai dažnai žmonės mėgsta šnekėti apie tai, ką yra išsprendę. Tai galbūt gali pasidalinti, ar yra kažkoks tai dalykas, ką dabar norėtum keisti savo gyvenime, kad tai tau trukdo arba neveikia, bet dar tik galvoja apie tai, kas tai būtų ir, jeigu yra, žinoma, gal gali pasidalinti. Labai geras klausimas, ypatingai uždarant 23 metus. Aš labai mėgstu įvairiausius užduotis, praktikas, panašius dalykus, visko pasirašyti ir panašiai. Tai pavyzdžiui, viena iš užduočių, kurią savo darau gruodžio mėnesį arba sausio pradžioje, būna, aš susirašau ant lapo 20 ar kiek išauna į galvą dalykų, dovanų, kurias norėčiau savo duoti. Ir tai būna pačios keiščiausios dovanos nuo, šilkinės pagalbėlis užvalkalas, savaitgalis vienai pabūti, tada rašyti Vogue straipsnius, tada, keiščiausias dalykus. Bet ką, jeigu atsirastų burto lazdelė, iki pilnos ten laimės, ką sauduočiau. Ir tada, kai išsirašau ant lapo, aš pamatau, kad tai būna
netikėčiausi dalykai, kaip pavyzdžiui šiuo metu tam lape yra parašyta, kad užuolaidos namams. Ir va, tai yra toks stiprus dalykas, kuris trunka, kur aš be tų užuolaidų gyvenau namuose pusę metų ir vis atrodydavo, nėra poreikio, nėra laiko ir panašiai, bet kai išsirašai, supranti, kad norisi penktadieniais nusipirkti gėlių, užvalaidų ir kad iki pilnos laimės trūksta, kad šeštadieniais atsivertumėm su šeima kažkokią gaminimo knygą, vestumėm pirštu ir gamintumėm tai. Tai kai tai išsirašai, tu pamatai iš tikrųjų, kokios viduje slypi tavo slapčiausios svajonės ir pačios įvairiausios ir ką tu galėtum sau duoti, kad pajaustum tą pilnatvę. Tai vat rekomenduoju šitą praktiką pasidaryti kiekvienam. Tai grįžtant prie to klausimo, tai kas yra, vat, su kuo tu dabar susiduri, arba ką norėtum keisti, nes aš kaip suprantu, tu kaip ir visada peržiūri ir pasižiūri, ir vat, kažkokią tai savo dovanas, ar nežinau, savo skiri kažkokią tai dėmesio, o kas vat yra, kas tau galbūt trukdo, arba kaip yra iššūkis tavo gyvenime, ką vat norėtum dar šiuo metu pasitvarkyti, nežinau, pasitobulinti. Visiškai maži dalykai. Didelių dalykų neturiu, bet iš mažų dalykų ir susidaro, iš mažų įpročių susidaro tavo kokybė. Tie maži įpročiai, maži dalykai visiškai atvirai būtų tokie. Pirmas dalykas, aš noriu turėti atskirus pasimatymus su savo vaikais, vienas su vienu, nes auginu dvi dukrytės ir norėčiau skirti atskirą laiką. Vadinasi, tai reikia susiplanuoti, įsidėti į kalendorių, aptarti, pasitarti su vyru, ką jis tuo metu daro su kita dukryte. Taip turi būti vis tiek jau nenutrūkstamas dalykas ir šeimos susitarimas. Tada aš noriu tos pačius savaitgalio pietus gaminti kartu su šeima, eksperimentuoti, kažką visiškai naujo, ko nesam bandę, bet kad tai būtų džiaugsmas, o ne privalomybė, kad mes visi... Kad tai būtų lėtas sekmadienio pusdienis, kur mes einam į turgų, nusiperkam keiščiausius produktus ir gaminam, kad ir kaip seksis. Esam keletą kartų tai bandę, labai patiko, noriu tą palaikyti ir tai man suteiktų savaitgaliui nepaprastai daug džiaugsmo ir prasmės. Kitas momentas, iš darbinių momentų, aš norėčiau penktadieniais dirbti kuo mažiau, arba penktadieniais aš norėčiau rašyti tik tai Substako tekstą, neatsakinėti e-mailų, neturėti skambučių, neturėti jokių darbinių momentų, kurie vis įkrenta, bet man tai duotų didelę kūrybinę energiją, būtent va tokie penktadieniai prasivaikščiojimo minčių išlaisvinimo, kūrybiškumo, kur aš tiesiog galėčiau skaityti marketingo naujienas, bet visiškai neskubėdama ir ne dėl to, kad reikia klientui, o dėl to, kad aš noriu. Tai va tokie visiškai maži niuansai. Ir taip, turbūt taip, turbūt taip. Bet aš pritariu dėl tų mažų niuansų, žinai, būna tos didelės problemos. Ten, pavyzdžiui, mano dabar etape yra, kad aš nukeičiu savo elgseną, išreikšti ten poreikius savo nemiglotai, nu, tarkim, nu, tiesiai šviesiai, be jokių ten baimės, kad kažkam čia bus nepatogu, bet to pačiu ir ne taip šaunu, duok man reikia ar kažką. Tai vat, žinai, irgi yra kažkoks naujas įgūdis, įprotis. Bet atrodo, kartais reikia tiesiog, pavyzdžiui, rankinuko, nes aš fokusų seniau neduodau daiktam, kaip aš atrodau ir panašiai. Tai vat, labai yra įdomu, kad kiekviename etape kiekvienas turim savo skirtingą iššūkį, ar ten nori, nežinau. Taip. Pokyti. Ir dėl to aš labai tikiu savistabą, kad tu turi pastebėti, ko tavo kartais kūnas nori, kartais tavo racionalus protas nori, o kartais nori tavo širdis, visiškai neracionalus protas. Ir netgi yra vėlgi toks žodis kaip abandoning, kaip lietuviškai tai būtų apleidimas. Kad jeigu tu ilgai dirbi arba tenkini kitų poreikius, bet tu apleidi save arba savo kūną, neduodi judėjimo arba gero maisto, apleidi savo širdį, nes neduodi tai, kas tau teikia džiaugsmo, o tik tai atlieki pareigas, arba apleidi savo protą, kur, nežinau, neduodi jam smagių iššūkių, kur tu galvoji, aš laimėtojas ir panašiai. Tai yra svarbu iš tikrųjų, be galo svarbu. Savistaba yra kertinis dalykas, manau, gyvenimo pilnatvėj.
Ir tu labai gražiai perėjai pati mano klausimą, lik perskaitydama visas apie tą apleistumą ir vienišumą galbūt. Kartais žmonės jaučiasi vieniši, net jeigu ir jie turi draugų, turi partnerį ir panašiai. Ir vat iš kur tas kyla apleistumas, nes aš vieną tą dalį išgirdau, kaip tau atrodo, ar dar turi vat kažką papildyti šitoje temoje apie žmonių vienišumą, ar pati esi jautusi vieniša, nors kaip ir pilnas sociumas aplinkui. Taip, mano atveju man didelė atspirtis yra mano šeima ir mano vyras, kuris yra, nežinau, turbūt mūsų gyvenimas ir mano gyvenimas yra kaip kolona. Jeigu ta kolona mano vyras nugriūtų, aš nežinau, kaip pastatas išlaikytų. Tai man tai yra iš tikrųjų labai labai svarbi kolona ir mes stengiamės stiprinti tarpusavio santykius, tarpusavio supratimą, vienas kitam duoti, nes meilė yra, kai aš tau duodu, tu man duodi ir mes apsikeičiam, o ne aš galvoju, ką turiu gauti. Aišku, turiu išsakyti, bet meilė yra tas pirmiausia davimas. Ir kadangi man tai yra, mano šeima yra pats stipriausias centras, aš tiek daug socialiniams ryšiams asmeniškai neskiriu dėmesio, vėl negaliu vertinti, tai geras, blogas dalykas, tai yra mano asmeninis dalykas. Aš dienos metu, nuo pirmadienio iki penktadienio, dirbu, vakare yra šeima, aš neturiu vakarinių susitikimų su draugiam, pažįstamais ir visa kita. Mano vyras turbūt labai retai irgi kažkur išeina su kolegom darbiokais. Savaitgaliais mes stiprinam irgi šeimos santykius, nes norim duoti, norim kuo daugiau su vaikais būti ir nuveikti kažką su vaikais. Ir dėl to visas mūsų savaitgalio centras irgi yra šeima. O asmeniniai santykiai, man asmeniškai, aš jaučiu, man yra svarbu kurti prasmingus ryšius, bet aš galiu su draugėmis nesimatyti ar pusę metų. Aš, kai joms reikia, ateinu ir padedu pilnai ir žinau, kad jos yra šalia. Bet man asmeniškai, man nereikia tiek daug žmonių, bet gal kitas momentas, kad aš esu išsisprendusi savo dalykus visus. Man yra 34 metai ir aš tikrai esu perėjusi per įvairiausias krizes, tapatybės, kas aš esu, kokia aš noriu būti mama, žmona, kas būtų, jeigu rytoj mirčiau ar būčiau patenkinta savo gyvenimu. Ir visus šitos momentus aš esu perėjusi ir aš ir man jau gera su savimi. Aš žinau, kokia esu, bet kartu ir žinau ir pliusus, ir minusus. Bet vat, irgi užsiminėjo, kad turėjai tokias krizes, kaip tu savo padėjai tada arba gal atsimeni, kas tau labiausiai suveikia tos tapatybės atradimo ar supratimo kelyje, nu, vat, kas veikia. Aš tave puikiai suprantu, nes man tai terapija buvo tas vienas iš dalykų, kurie padėjo ir aišku darbas, noras ten savistaba rašymas ir panašiai. Vat kas tau, ar buvo kažkokie kertiniai momentai? Nu jo, labai pritariu, kad turbūt jeigu jau jaučiat ar perdegimą, ar kažkokius kitokius simptomus, ieškoti pagalbos, kuo įmanoma, nebūtinai laikyti viską vienam. Ir vėl kompleksiniai dalykai. Man padėjo, pirmiausia, aš pradėjau nuo podcastų klausimo ir nuo knygų klausimo, ir tai man padėjo praplėsti mano mąstymą. Tai pavyzdžiui, aš galiu rekomenduoti René Brown knygą Pažeidžiamumo galia. Ir va taip padeda praplėsti mąstymą ir tavo protui duoda tam tikrus iššūkius, kad nebūtinai pasaulis yra toks, kokį aš matau. Jis yra gerokai įvairesnis, sodresnis, tirštesnis. Ir tuos dalykus, kuriuos aš perskaitau jau kelintą kartą, tada suprantu, aha, tai pasikartoja, tai svarbu, o jeigu žengčiau žingsnį ir pradėčiau tai daryti. Tada podcastai, taip, podcastai knygos, taip pat yra judėjimas, bent jau kažkoks, ypatingai, kai apima, gal net ir man irgi yra buvę liūdnos depresyvios mintis, judėjimas, išsijudinimas, sportas, tai įrodyta ir moksliškai, kaip tai veikia ir pakeičia tavo netgi smegenų veiklą, mityba ir vandens gėrimas.
Nes yra svarbu, ką tu į savo kūną įdėsi pusryčiams, ar tu įdėsi bulką, ar tu įdėsi avokadą, nuo to priklauso tavo dienos produktyvumas, tavo nuotaika nuo to priklauso ir tavo minčių netgi aštrumas nuo to priklauso. Tai nelaikyti savo kūno šiukšliadėžės, rūpintis. Tai yra dabar irgi ta transformacija, per kurią itin stipriai einu. Ir tada turbūt jo, jeigu nepadeda terapija arba bent jau išsikalbėjimas. Bet svarbu tą lūžinį momentą, kaip aš man jis buvo labai sunkus, bet aš priėmiau su dėkingumu, kad gerai gyvenimas, kad tai yra gyvenimo pokytis, kad aš galiu, gyvenimas nėra būtinai toks, kokį aš mačiau iki šiol ir kad nėra jisai vienas, kad jis gali būti toks, aš galiu susikurti tokį, kokį nori, aš galiu pagerinti viską, aš galiu pagerinti savo santykius su vaikais, su antraja puse, savo finansinės pajamas, aš galiu pagerinti savo netgi odos būklę, aš galiu pagerinti savo nuotaiką, aš galiu savo kūną pagerinti, aš viską galiu, žingsnis po žingsnio. Čia skamba, žinai, kaip aš pirmo podcast'o pavadinimo aprašė parašiau gyvenimo, apie gyvenimo kokybės gerinimą ir tarp asmeninių santykius ir tada tu atsakai pagerinti ir galvoju, tas pats jausmas, ką aš, nu, kame gyvenu, kad seniau kažkaip aš nematydavau tų galimybių ir vat yra įdomu, kaip žmonės gali gal tu pradėti pamatyti galimybės, kurių yra N, bet tu tiesiog kažkaip arba nukreipi į savidrožą, arba tenai fokusas į tą, nežinau, nesėkmę. Tai čia vėlgi galbūt tą, ką ir tu sakei, vaikščiojimas ir panašiai, bet dar vat čia prisiminiau apie tokį savistabą, kai aš ten pradėjau žiūrėti serialus daugiau ir valgyti, vat kaip tu sakai, bet ką, va čia aš noriu ir pizzą, ir dar kažką, ir panašiai. Ir aš tada pradėjau pastebėti tokį paterną, kada man tai vyksta. Ar visada. Ir aš galvodau, nu, čia jau kaip visiškai esu pervargus tikriausiai. Bet, nu, atsekiu, kad tada, kai įvyksta kažkokia situacija, ir aš neišsakau, arba nesureaguoju emociškai, nu, kaip pasakyt. Čia norėčiau normaliai priemu, taip santūriai per daug ir tas taip gaunasi, kad aš neišbūnu tos emocijos ir tada sėdi serialą ir valgai ir bandai visaip kaip, žinai, save užpildyti tais išoriniais dalykais, kai tau vidui skauda. Mūsų kūnas kaupia visas mūsų emocijas, visas mūsų netgi negatyves mintis, dėl to pas mane irgi ateina negatyvios mintis, bet aš stengiuosi juos identifikuoti ir išluoti po to. Netgi yra patarimas, kad susirašai viską, arba nu, gerai, galima net ir susirašyti. Visos kokios negatyvios mintis ateina ir įsivaizduoti, kad tu esi teisme ir vat, yra prokuroras, kuris sako, tu to nesugebi, to nepadarėjai, čia pavėlavai su terminais, čia dar tokia ir panašiai. O tada surašyti tą gynėją, advokatą, o ką advokatas atsakytų. Ir vadinasi, tiesa visada yra kažkur per vidurį. Tai pažaisti su savo protu, tiesiog suprasti savo protą ir neužlaikyti tų emocijų, nes jos tikrai užsibūna. Ir dabar va taip kaip ir gražiai pereitumėm į kūrybos temą, nes tikrai nemažai žmonių, vat, yra tam, tarkim, pradeda, jau daro, jau mato duris, jau mato daugiau galimybių, bet atsitinka kūrybinis barjeras kažkoks. Nu tai arba man nesiseka kelis kartus iš eilės, arba man neišeina taip kur, nu aš kaip ir kuriu, bet kažkaip manęs tai netenkina. Ar tu, nu kaip, kadangi apie kūrybą kalbi, ar žinai kažkokiu būdu, kaip tą kūrybinį barjerą sumažinti ar padėti nuosekliau toliau varyti, arba kaip, kai, žinai, yra, pradedu darau, bet po to metu. Nes tikrai labai dažnai daug kas nepadaro verslų ne dėl to, kad jiem galbūt nepaeitų, bet dėl to, kad jie kažkuriuo metu pasiduoda. Gerai, pabandysiu pagalvoti, atsekti logiką, kaip aš darau šituos labai dalykus. Vėl, tas labai geras žodis yra nesusireikšminti, negalvoti, kad čia tavo turinys, įrašas ir darbas yra kažkoks ypatingai svarbus. Nepasisekė tai, nepasisekė. Nu, aš per daug
Bet šiandien turėjau ryte irgi sunkesnį rytinį susitikimą ir ne viskas jame klostėsi sklandžiai. Ir aš net ir savo kolegijai pasakiau, kad valio, priimkim tai su dėkingumu, ne viskas visada būna gerai. Būna situacijų ir jos ateina, jau geriau, kad tokios situacijos ateina dabar, negu ateitų vėliau, po 10 metų. Ir ką mes galim pasimokyti iš šitos situacijos, kaip mes galim pozityviai išeiti iš šitos situacijos ir panašiai. Klaidos yra natūralios, negalvoti, kad viena klaida sužlugdys tave ir kad klaidos yra neišvengiamos. Klaidų yra pilna, tas pats. Gerai, pagalvokim Steve Jobs, jisai buvo iš Apple atleistas. Tada nuėjo į Pixarą, tenai tapo kūrybos vadovu, tada suprato apie grafikos svarbą, tada vėl sugrįžo į Apple ir ar ne. Gyvenimas, nu, toks, nereikia bijoti klaidų. Kiekvieną, nu, klaidą priimti su kiek įmanoma dėkingumu. Aha, ką šita klaida nori mane išmokyti? Gal taip reikėtų daryti? Nu, liuks, o kaip aš galiu išeiti šitos klaidos sustiprėjęs? Man čia skamba, žinai, labai stipru yra, vat, priimti su dėkingumu, nes ant emocijos yra, nu, ant emocijos labai neįražiai, toj būsenoj labai sunku yra kažką daryti, arba taip, kažkaip tai pasakyti, vat, kad, nu, nieko tokio, norisi irgi išjausti, tai vat, iš kur ta stiprybė, kaip tu save taip sustiprinai, kad vat, paskui, nu, priimkim tą su dėkingumu. Nes čia man labai patinkantis požiūris, bet tiesiog, nu, tai man atrodo stiprios asmenybės jau, žinai, ne sureaguoti, bet ne. Aš negalvoju, kad esu ideali ir darau viską idealiai. Aš net negalvoju, kad esu ideali marketingistė. Manau, kad pasaulyje, o ir tikrai žinau, yra pilna gerokai didesnių ir mes geresnių. Ir mes visi esam mokymosi procese ir negalvoti, kad esu ta neklistančioji. Tiesiog, nežinau, taip aš esu, aš padarysiu kažkokią klaidą arba kai kažkas neigiamo nutinka, aš neužsibūnu turbūt ilgiau negu pusdienį, čia yra maksimum, taip, kai reikia, gali sau leisti, pavargau šiandien, nežinau, pasiskirti pusdienį, išsivaikščioti, išsijudėti, padaryti tai, kas tave pradžiugintų, mažus dalykus, bet turbūt bent jau aš nenugrimstu per nelyg ilgai savaitę į liūdesį, rutiną ar panašiai. Man kaip tik būna kaip smagus iššūkis. Aha, padariau klaidą, dabar aš dar geriau išmoksiu, aš dabar dar taip padarysiu ir aš toliau darau ir tą dieną dar netgi norisi padaryti dar keletą kažkokių dalykų ir darbų ir panašiai. Čia kaip pyktis arba tas toksai jausmas dar labiau motyvuoja, ar ne? Jo, motyvuoja, kad okei, aš dabar įrodysiu savo, kad jo. Nu, aš tą galiu. Jo, žinau tą jausmą. Dabar šiek tiek jau gal einant link brendo ir strategijų, kokias tu manai dažniausiai daro klaidas brendai, nu, tarkim, nu, nežinau, pastebi, kokios yra klaidos dažniausios, kažkoks paternas būna, kur ateina kiekvienas klientas ir, nu, va, čia jau vėl tas pats. Gerai. Pirmiausia, galva šauna tai, kad nemyli pakankamai savo produkto. Ir tai labai matosi, kad, ai, čia geras. O čia yra Lietuvoj ar bendrai vis tiek tu turi ir tokių ir tokių Lietuvoj. Užsienyje mes dabar kaip tik dirbam su vienu net ir JAV startuoliu. Ir, tiesą sakant, ne tiek ir daug turi pasidaręs, nes startuolis, bet taip didžiuojasi ir taip viską į ateitį nuostabiai, gražiai, entuziastingai piešia, viską stato, o lietuviai turėdami netgi labai labai daug jau pasistatę, susikūrė, ai čia, ai taip, čia ta medžiaga iš Italijos, taip ieškojau, nu va taip, bet negi čia girsis ir panašiai. Arba, tarkim, ai, turiu produktą, nu geras, nu ką man žinot, nu geras, gal yra geresnių, tai jeigu tik geras, tada neverta dirbti ir pardavinėti. Siekit, kad būtų tai, ką jūs būtumėt įsimylėję. Jums tai turi kaip vadovams jūsų produktai ar jūsų pardavinėjama paslauga turi būti jums geriausia. Mhm. Ir jūs turite ją taip būti išdirbę, kad būtų geriausia. Tada
Kai tai atsiranda, turbūt labai svarbu ta pati komunikacija. Visi prekių ženklai komunikuoja socialinėse platformose, website ir panašiai, bet jeigu tai socialinės platformos, tai tada komunikuočiau nesusivaržęs. Nes pastebi prekių ženklų, kurie net ir 5 metus kūrė turinį, bet tas turinys yra tarsi Wikipedia truputėlį. Suvaržytas, sausas. Nežinau, tarkim, aš skaitydama apie, tarkim, kosmetikos kažkokį produktą, aš nenoriu žinoti, kiek ten yra procentų keramido ar kažkokių čia dar niuansų aspektų. Aš noriu žinoti, kodėl man, mano odai ar mano gyvenimo būdai tai tiks labiausiai. Tai tas susivaržymas komunikacijai komunikuoja 5 metus, bet tai neduoda rezultato, neduoda ryšio su klientu, neparduoda jų produkto. Mhm. Ir daug geriau pabandyti, tada aš siūlau, o jeigu pabandytumėt visiškai išlaisvėti, aišku, yra visada yra etikos ribos, yra įstatyminės ribos, be abejonių, moralinės ribos, bet jeigu pabandytumėt išlaisvėti ir komunikuoti taip, kaip jums patinka, tiesiog vat, paleisti emociją apie šitą produktą, apie šitą podelį ar ne, kažką kitą. Ir kas būtų? Tai tas, ir tada, kai prekių ženklai iš tikrųjų tai padaro, tai duoda, mes pastebim rezultatą ir jie pastebi tam tikrus pokyčius, procesus, įvykusius ir panašiai. Tada kitas momentas turbūt būtų kliento supratimas. Nes tarsi prekių ženklai mato save, mato savo produktą arba paslaugą, ir kliento nemato kaip žmogaus, mato klientą kaip pirkėją. Ir galvoja, kaip jam parduoti, bet tas matymas labai gerai netgi padeda susirašyti, kaip tavo idealus pirkėjas, nu įsivaizduokim, kad mes bandom parduoti ir ne podelį, kaip tavo idealus pirkėjas, ką jisai daro kiekvieną rytą, kaip jisai atsikelia, jeigu jisai atsikelia, kokia jo lova, kaip jisai pastato kojas, kaip jisai apsirengęs, koks jo halatas, gal jisai atsigeria iš to podelio vandens, ką daro tada tavo klientas toliau, kokia jo virtuvė, koks jos rytas, ką valgo, o kaip eina į darbą, turi vaikų, neturi, o kaip elgiasi toliau, kaip, ar tą podelį dovanotų ar nedovanotų, kodėl, kada vakare, kada savaitgaliais geria arbatą. Įsivaizduoti tuos ir net ne vieną klientą, nes jų yra daugybė skirtingų auditorijų. Pridėsiu, kad man atrodo, kad čia yra design thinking metodas, ar ne, kad jeigu norėtų pasižiūrėti, kaip plačiau šitą pasidaryti, tai ką mato, ar ne, ką girdi, kaip jaučiasi, kažkaip tos klausimus, ar ne, atsakyti. Taip. Ir kaip va, tavo produktas ar paslauga gali padėti tam klientui, kokius jisai klausimus turi. Turinį, kurį kūrė verslų vadovai arba komanda, patys turi norėti skaityti. Jeigu siunčiat naujienlaiškius, siūskit tokius naujienlaiškius, kuriuos būtumėt laimingi dėl jų, norėtumėt patys skaityti, nes kitaip neskaitys ir klientai. Nekurti turinio dėl turinio. Čia man atrodo labai dažnai yra, kaip pasakyti, labai dažna klaida yra kurti turinį dėl turinio, nes atrodo, kad reikia daryti, reikia palaikyti nuosekliai ir tada gaunasi, kad jeigu tu kuri daug šlamšto tarp jų kažkas galbūt jau ir net įsiterpia autentiškesnio, vis tiek ko gero gali jau pavargti žmonės nuo to tavo, ar ne? Čia irgi tas dažnis gal į tą temą, klausimas, kaip dažnai reikėtų, jeigu būtų toks klausimas, ką tu apie tai manai? Marketingistai sako, kad dažnumas yra svarbu ir visi tyrimai rodo, nes pasikeitė, jeigu kalbant apie socialinius tinklus, pasikeitė socialinių tinklų ir vis keičiasi algoritmas ir keičiasi pats klientas žmogus. Tai jeigu jisai anksčiau su prekės ženklu, kurį sekdavo, išlikdavo jam lojalus, ištikimas, spausdavo širdelę ir komentarus į jo turinį, to vis mažėja, nes žmonės yra atakuojami komunikacinių žinučių visur, vos atsidarius telefoną, e-mailą ir panašiai. Dėl to tas ryšys tarp prekės ženklo ir kliento vis truputėlį skilinėja. Priminkit dar kartelį klausimą. Kas čia dabar? Kokios klaidos būna? Dažnumas. Dažnumas. Okay. Dažnumas komunikacijos. Tuoj vieną sekundėlę. Tai visgi dėl to marketingistai sako, kad dažnumas yra svarbu, nes jeigu per savaitę į socialinius tinklus įkelsim
vieną arba du įrašus, tikėtina, kad netgi patys lojaliausi, ištikimiausi klientai nelabai pamatys to turinio, nes jie yra užsiėmę ir algoritmas neparodys. Tačiau jeigu įkeli šešis įrašus, tikėtina iš tų šešių įrašų algoritmas iškels vieną įrašą arba du, na, šiek tiek platesnį auditorijai ir klientas pamatys. Ir netgi taip pat yra su savo klientais, su kuriais mes dirbam ilgesnį laiką, aš juos seku visuose socialiniuose tinkluose ir stengiuosi algoritmui parodyti, kad man jų turinį rodytų dažniau. Tai paspaudžiu širdelę, palaikau pirštą ties stories, kad identifikuotų algoritmas, paspaudžiu komentarą ir visgi matau, kad algoritmas man neparodo jų įrašų, jų stories, arba aš nepamatau, nes dienos eigoje tiesiog būnu per daug užsiėmusi. Ir tai rodo, kad netgi, kai dažnai kelia turinį, na, vartotojas vis mažiau pamato. Tai tas dažnumas visgi yra, kas yra sunkėja, ir dažnumas, ir kokybė išlaikyti. Jo. Nebūtinai daug reikia rašyti, nereikia daug edukuoti vartotojo. Tiesiog reikia su juo kalbėtis apie tai, ką jisai patiria per dieną, kokios jo problemos yra. Ir kaip, nežinau, tam tikras produktas gali padėti jam. O kaip dar kurti ryšį, nes čia vienas tas yra dažnumas, vis priminti apie save, kaip dar vat, brandai kuria ryšį? Kaip tu pati kuri ryšį su savo auditorija? Taip. Jeigu aš pati, tai aš pati siunčiu labai linksmus naujienlaiškius. Stengiuosi klientams netgi e-mailus darbinių susirašinėjimo, netgi šiek tiek personalizuoti, suasmeninti. Pavyzdžiui, jeigu klientas, kuris teikia videografijos paslaugas. Šiandien kaip tik tokį turėjau. Jeigu man parašo, tai aš jo e-mailo gale jam pridedu gifą, judantį elementą, kur matosi, ar ne, kažkoks su juos susijęs turinys, ar ne. Tada aš stengiuosi, man labai smagu išgirsti kliento balsą, paskambinti telefonu, suprasti, ar jisai kalba greitai ar lėtai, kokia yra jo dinamika. Prieš konsultacijas taip pat stengiuosi paskambinti, paklausiu, stengiuosi su juo kalbėtis neformaliai. Jeigu matau, kad jisai nežino tam tikrų terminų, paklausiu, ar jisai žino, ką reiškia key performing indicators. Jeigu ne, tada nuosekliai paaiškinu, kaip tai gali padėti jo verslui ir panašiai. Ir stengiuosi kalbėti ne kaip marketingistė su daug terminų naviguojanti, bet kokia būtų reali iš tikrųjų pagalba klientui ir suprasti, kaip jam galiu padėti, nes marketingo taktikų yra tiek daug. Aš galiu siūlyti nuo lauko reklamos iki naujienlaiško, kas nekainuoja daug pinigų. Ir aš stengiuosi suprasti su jo komanda, su jo resursais, kaip jam galiu padėti, o ne siūlyti bet ką. Ir, vat pavyzdžiui, kitas pavyzdys, artėjo gruodžio pirmą dieną ir aš savo klientams išsiųsiu, galima sakyti, kalėdinį sveikinimą, bet jeigu kalėdinis sveikinimas yra siunčiamas apie gruodžio 18 dieną, nu, mes jau truputėlį tai traktuojam kaip sveikinimą iš reikalo, nes, nu, spamas, ar ne, visi siunčia ir jau elpaštas užsipildo tokiais sveikinimais. O aš noriu gruodžio pirmą dieną išsiųsti, nes noriu palinkėti, kad jie įžengtų į gruodį, linksmai nusiteikę, šventiškai, su gera emocija, su magija, bet magija yra mano tas žodis, ko aš sau linkėjau 23 metais, su smagiu emoji, gifu, ir taip pat aš klientams netgi pritaikydama, ką žinau apie marketingą. Marketing yra terminas gamification, tai yra žaidimo elementas. Ir tai vis labiau populiarėja. Tai aš pritaikydama šitą terminą savo laiškose, aš klientams parašysiu, kad štai, kaip jūs galite praleisti 20 gruodžio dienų. Pirmoji diena, kiekvienam sutiktam žmogui pasakykit po komplimentą. Antroji diena, padarykite ar tą. Trečioji diena, o kokias bandelės labiausiai mėgstat. Ketvirtoji diena ir va tokių 20 tokių iššūkių. Tai turbūt personalizacija svarbu, asmeninis ryšys su klientu, kliento supratimas ir jo traktavimas kaip žmogaus. Nes mano klientai yra patys įvairiausia nuo labai labai didžiulių įmonių iki tų, kurie dar tik kuria ir nieko nėra pardavę. Ir jie pirmiausia visi yra ne įmonių vadovai su savo title, pozicijom ir pavadinimais, bet jie yra žmonės. Ir pirmiausia, aš noriu su jais bendrauti kaip su žmonėm ir paaiškinti apie marketingą
ir apie verslą įdomiai ir, ir nežinau, suteikti džiaugsmą, suportą, visą emociją. O kaip tada, kuri su ta kita auditorija, kurie dar nėra tavo klientai, bet būsimi, tarkim, klientai. Nu, vis tiek tie Instagramo žiūrovai. Socialiniuose tinkluose aš irgi esu išsigryninusi, kokiamis temomis noriu aš kalbėti, o kokiamis ne. Tai tos temos viena yra marketingas, žinoma, ir brandingas. Kita tema tai yra moterų turbūt, kad ir kaip jau šiais, nu, dabar jau kiek nuvalgo, tai skambina, bet įgalinimas, lyderystė, autentiškumas, kūrybiškumas, tai šitos dvi temos, kuriomis aš kalbu. Taip pat kalbu apie savo šiek tiek, per ką aš einu, taupimas, mityba, tokie kasdieniniai aspektai. Ir tai yra vat, trys mano temos kolonos ir stengiuosi kitomis temomis nelabai eiti, nelabai komunikuoti, nes nu, tai yra tai, kas yra man asmeniškai svarbu, ką aš visada skaitau, apie ką galvoju, kokius filmus žiūriu ir panašiai. Kai prieš porą metų man ypatingai buvo svarbu kultūrinis gyvenimas, parodos, tai irgi dabar yra svarbu, bet nebe taip, nebe pirmoje vietoje, tada aš savo Instagrame daug komunikuodavau apie architektūrą, kultūrines knygas ir panašiai. Tai kas tu esi, tai turi persiteikti tavo turinyje, bet neturi būti visų sričių ekspertas. O bet kadangi užsiminėjai apie senesnį etapą, kad to buvo kiti dalykai įdomiau, aš šiaip radau tokį, nu, kur dar lyg tai gal ir nebuvau girdėjusi apie tokį vintažinių baldų projektą, versliuką, kad jūs kuriate. Ir man tada buvo tokia staigmena, žinai, kad dabar tu esi strategija. Kažkada buvai ten Nausėdos komandos patarėja švietimo ir kultūros, ar ne? Tada, nu, tas įvairumas, taip, istorikė, vintažiniai baldai. Ir man čia skamba, kad, nu, va, žinai, aš nežinau, kiek etapų tai truko, kiek laiko, kodėl tai baigėsi, bet, žinai, man tai rodo tokią nebaimę klysti, feilinti, daryti, keisti, neriboti savęs, noriu, darau, ir nebijoti gal netgi to kritikos iš aplinkos, už tai, kad nu, čia tu buvai istorikė, strategija, vintažinių baldų pardavėja ar ten barista. Nu, taip, pavyzdžiui, daug kas bijo būti baristom, o norėtų būti ten, nežinau, laikinai ten šokėja ar muzikantė ar atlikėja, nu, kaip pavyzdžiui, nes tai yra ale visuomeniai nepriimtina. Tai čia mano klausimas, kaip sau padėti feilinti ir galbūt atsisakyti perfekcionizmo, gal kažkiek siejasi, čia kaip ir atskiri, bet gal galima kažkaip pridėti. Oi, labai puikus klausimas. Aš puikiai suprantu, kad mano gyvenimas yra mano gyvenimas, ne kitų gyvenimas, ir aš neleisčiau, kad pora, ar kai išsirašai žmonių sąrašą, kurių reakcijos tu bijai, pamatai, kad tas sąrašas yra vos 5, nu gerai, iki 10 žmonių. Tai 10 žmonių, kuriems, tiesą sakant, net nelabai aš rūpiu, ar jų nuomonė man bus, ar jų nuomonė gali lemti mano gyvenimą, nu, jeigu lemtų, tai būtų jau labai labai keista ir blogai. Nes žmonės labai bijo, o ką kiti pagalvos. Lygiai taip pat yra labai puiki Leonido Donskio citata, kad gyvenimo grožis yra gebėjime save koreguoti ir keisti. Ta citatą išgirdau irgi dar studijų metais. Ir tai yra visą laiką su manimi. Aš manau, kad žmogus gali tiek kartų keistis. Aš galiu, jeigu aš norėsiu iš brandų strategijos tapti jogos meistrė, jeigu įgysiu pakankamai, taip pat, aišku, kredibilumas šitoje srityje yra svarbu, patikimumas ir žinios, nuo ko tu atsispiri. Bet jeigu aš norėsiu, aš galiu keistis, kiek aš dar noriu. Ir leisti savo nebijoti eksperimentuoti, nes esu sutikusi labai labai daug žmonių, kurie turi savo svajonę, aistrą, ir atrodo, negyvena to net ir laimingo gyvenimo. Kai stukteli 30 plus, 40 plus, atrodo viską turi, bet supranti, kad kažko savyje neišlaisvinai, kažko nepabandėjai. Aš jau geriau pabandysiu, suklysiu, ne visur pasiseks, bet aš jau bent gyvenimo gale nesigailėsiu. Yra labai gera knyga, ko žmonės gailisi jau mirties patale ir pasirodo, kad jie gailisi labiausiai dėl to, kad nepabandė.
kažko nepabandė. Lygiai va taip pat, aš turiu svajonę rašyti Vogue kažkodėl, bet jeigu aš niekada Vogue taip ir redaktoriai arba, nežinau, komandai neparašyčiau to e-mailo, kad aš noriu rašyti, galiu tą daryti šitom temam ir vadinasi, nežinau, po 20 metų ar po kažkiek, aš to taip gailėčiausi, bet aš geriau parašysiu, tegu, nežinau, nereikia bijotis išdrysti savo svajonį. Tegu nereikia. Ir nepavyksta, bet jau būsi pabandęs. Jo. Arba bent jau dar pabandęs. Taip, ir dar, ir dar, ir dar. Ir dar. Laisvai, paprastai. Tikrai taip. Jo, čia žinai, kaip pasikvieti tokius žmonės į podcastą. Nu, va, tam būna tokių reakcijų, kaip čia tau sekasi, žinai, visiškai nežinoma, ten pasikviečia. Nu, ten gal taip. Labiau komentavo apie to žinomesnius žmonės, bet mano atsakymas buvo, nepasidaviau, jeigu man yra nuoširdžiai įdomu ir aš noriu to žmogų pakalbinti, nu, tai aš stengsiuosi, kad tai daryčiau. Jeigu ne dabar, aš lauksiu po metų, dviejų, pabandysiu dar kartą ir man nu, nekeičia to mano, galbūt aš ir išauksiu, žinai, kažkas rezonavo tuo metu, kodėl man tas žmogus įdomus, bet aš taip. Gal turiu tą tokį nenusivylimą, kad taip. Man pasakė ne, aš labiau galvoju, tu dar palauk. Man pavyks, nu, toks, žinai, tikėjimas savim, kad, nu, aš nepasiduosiu, aš darysiu, gal man seksis geriau ir tau tada labiau reikės irgi ateiti. Nu, mes abu atrasim, dėl ko mums reikia to podcast'o arba ką tu nori duoti žmonėm. Tai nebūtinai yra asmeninė, nu, kad tu kažkuo blogesnis ar tu, nu, žinai, čia kaip kažkas, vat, kaip tu sakai pradžioj, susireikšminimas, kad tai apie tave. Ir dar norėčiau pridėti gal nereikia susireikšminti, tikrai nereikia dėl savo bet kokių žymamų pareigų ir darbo. Darbas tavęs neapibrėžia. Tavo pareigos, vadovas arba tai tavęs neapibrėžia. Tave apibrėžia visai kiti dalykai. Koks tu esi žmogus, koks tu esi draugas, antra pusė ir panašiai. Tai esu mačiusi prie stalo ar ne, kur susėda daug žmonių prie vakarienės stalo ir visi giriasi, kuris yra mašina geresnė. Steve Jobs tas pats yra pasakęs. Aš turėjau prabangų laikrodį, bet jisai rodė tą patį laiką. Gyvenimo gale nėra svarbu, ar tu turi laikrodį už 20 tūkstančių, už 2200 eurų. Jis atlieka tą pačią funkciją, rodo tą patį laiką. Kam susireikšminti? Aš labai nemėgstu pasipūtus ir susireikšminusi žmonių. Ir aš suprantu, kad gali daugelis sakyti, freelancerė. Nepatikima, kodėl neįsteigi savo reklamų agentūros. Nenoriu aš agentūros. Man patinka, kaip aš gyvenu, kaip aš dirbu, ką aš darau su komanda. Ir tai yra svarbiausia. Nes man patinka mano gyvenimas. Bet va, žinai, čia yra, man atrodo, va, vėlgi stipraus žmogaus savybė savo, nu ir savistabą suprasti, ko aš noriu, kas man tinka, kas man netinka. Ir tada lengviau, žinai, nereaguoji. Nes pavyzdžiui, toks paprastas dalykas pirkti Facebook reklamą žmogui. Nu vat, tu dabar pirktum reklamą. Šiaip, nu, atrodytų, kad geriausia iš lūpų į lūpas ir rekomenduoja. Nu, pavyzdžiui, čia. Bet, nu, ar Coca-Cola, Nike'as, nu, bet mes tai jų nevykiam, nekritikuojam, kad jie perka reklamą, bet jeigu žmogus jau sponsorėt, tai čia jau viskas blogai. Vat, žinai, teisimas. Irgi tai, teisimas, įsitikinimai, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir, nu, taip yra. Nu, ir kaip vat savo, žinai, mano vizija ir strategija yra tokia. Aš taip einu, vat, turėti savo konkrečius dalykus. Tas, vat, kad tai yra sudedamoji dalis viso to, ką mes čia kalbėjom, kad daug gali būti niuansų ir gali vis atsirasti naujų. Taip, aš pati irgi naudoju Meta Ads ir darau ir sponsorit ir visą kitą. Ir Lux tai yra įrankis, kuriuo naudojasi Nike, Spotify. Neseniai žiūrėjau šį rytbėją, kad Spotify turi nustatęs virš 3000 reklamų Meta Ads library. Ir tiesiog nežinau, kaip kitaip pasakyti, neoverfinkinti. Aš tikrai neoverfinkinu.
Jo. Bet, nu, va, čia ir yra tas apie tą perfekcionizmą, kad norisi padaryti viską tobulai ir dėl to, vat, ką mes pradžioje gal sakėm, kad tu sakei Taip. dėl šito, kad bijo save parodyti ir išsirėmina, nes taip teisinga, Taip. taip gal reikėtų tas ir panašiai ir visą tai įeina. Ir kūrybiškumo tikriausiai barjerai, ar ne? Turbūt gal irgi svarbu vėl pratimas dienos eigoje, vakare pasitikrinti, ką atlikau per dieną, ar ką pasakiau per dieną, ką pasielgiau per dieną, ar tai buvo man natūralu, ar tai buvo truputėlį sufabrikuota kažkur pritemta. Yra geras angliškas žodis in alignment. Darnoje, sąjungoje ar ne, kur susijungia. Tai tavo veiksmai turi susijungti su tavo vidumi ir tavo mintimis. Nežinau, jeigu tarkim, nu va, tai irgi pavyzdys, ar ne, kad ir šį rytą man daro make-upą ir sako, prilipinsiu tau blakstieną. Sakau, ne, nereikia, koks skirtumas, kaip aš atrodin, ta prasme, nu, nereikia tų blakstienų, aš su jomis ir taip paprastai nevaikštau ir, nu, kam, ar atrodysiu dėl to gražesnė, nu, nepersistengiu, nu, ne, vėl, nežiūriu dalykus taip rimtai, ne taip. Visi mes norim patikti, tai yra natūralu, bet, nežinau, man viduje su savimi, su savo vertybėm, su savo poelgiais man yra gera, man tas yra svarbiausia. Ir jeigu kažkur aš gal netai pasielgiu, aš tada vakare reflektuoju, gal čia netai pasakiau ar padariau. Tai ar tu visada buvai vat, tokia, vat, kad nepriimčiau rimtai, ar vis dėlto etapuose buvo, kad kažkada... Nu, vat, rimčiau reaguodavai ir panašiai. Žinokia, žiūrovam gal ne visai tai pagelbės, bet manau, kad tai buvo visada. Visada, tai yra mano asmenybės dalis. Gal todėl, kad aš užaugau truputėlį sudėtingoje vaikystėje, aš neturėjau tėvų, augau su seneliais ir aš žinojau, kad gyvenime man pasiseks arba tik tada, jeigu aš darysiu ir eisiu. Man niekas neatneš nieko ant lėkštutės. Mano senelė jaudinusi dėl sveikatos ir visada kalbėdavo, o kad tik tai pavyktų iki ketvirtos klasės mums tave užauginti, kad tu nepatektum į vaikų namus. Kad pavyktų iki aštuntos, iki dešimtos, iki dvyliktos. Ir tada, kai atėjo laikas stoti į universitetą, iš mano kaimo tuo metu niekas nebuvo važiavęs į Vilnių, įstojęs universitetą į Vilnių ir panašiai. Aš tiesiog užpildžiau paraišką, man atrodo, dar autostopu nuvažiavau į Vilnių ir kai jau reikėjo dėl bendrabučio, dėl visų reikalų tvarkytis ir kai jau sužinojau rezultatus, kur įstojau, aš tiesiog seneliam pasakiau, dabar reikia susiorganizuoti iš giminaičių mašiną, vis tiek yra kažkas važiavę į Vilnių, nuvežti, čia tokie daiktai, čia tokia suma ir panašiai. Ir aš žinojau, kad nu, vat, gyvenimas yra toks, kokia aš jį pati susikursiu, turėsiu. Ir aš gal neturėjau labai daug ko prarasti ir dabar galvoju, nesvarbu, kas nutiktų. Aš neturėčiau darbo, finansų. Aš viską galėčiau susikurti. Aš galėčiau skirtingus darbus daryti. Ir vat, kadangi man visi darbai yra tas pat vienodi, aš nelaikau, kad vadovo arba marketingisto darbas yra geresnis negu, nežinau, šitos studijos, kas prižiūri, valytojas ar panašiai. Visi mes esam galų gale žmonės. Žinai, vat, man įdomu tiesiog klausytis tą skirtingumą. Nu, žinai, aš girdžiu, mąstymo. Kad skirtingas mąstymas yra, nes aš, tarkim, dabar tik tai ugdau tokį mąstymą ir tai keičiasi ir aš jaučiu, ant kiek gyvenimo kokybė pagerėjo. Bet aš augau irgi su seneliais. Yes. Žinai, ir atrodo, tai kodėl, nu, vis tiek išmoksti kažkokių tai dalykų. Bet aš turėjau, man atrodo, savo gyvenime tokių patirčių, kurios man sukūrė tą ten prieraišumą prie žmonių, kontrolę, baimę būti paliktai, tą tokį perdėtą gerumą, atsakomybės prisėmimą už visų emocijas ir panašiai, nu, tokių, žinai, daug, taip, daug paveldo, vien dėl to, kad mano mama sirgo depresija ir tėtis, nu, tėčio laukiu aš, nu, nes mes
nuo 5 metų galbūt ir neturėjau. Ir aš buvau tam laukime ant palangės, kad jis atvažiuos. Ir tos, nu, kaip prieš tai šnekėjom, apleistumo jausmą, aš labai stipriai jaučiau. Nežinau, kiek tavo, nes aš girdėjau interviu, kad tavo seneliai daug suteikė tos meilės. Man matyt neužteko to pakankamai, nes daug dirbo mano seneliai. Taip. Kad apleistumo jausmas jis buvo vaikystėje ir jis vis dar egzistuoja, tai ir nepaneigiama, nes lygiai taip pat, ką paminėjai, kad tu žiūrėdavai pro langą ir laukdavai, lygiai taip pat aš labai pamenu specifinį momentą, kai aš guliu vaikystėje ligoninėje su plaučių uždegimu ir aš matau, pro duris ateina visų tėvai. O mano senelė yra už 25 km ir vis tiek, kai vaikas supranti, kur pas kitus ateina ir tėvai, ir seneliai, su meškinais, lėlėjom, tuo metu buvo teletabiais mano laikais. Bet pamenu šitą sceną labai gerai, o kad aš vis laukiu ir galvoju, įsivaizduočiau, o jeigu ateitų vat, mano tėvai, nors tai visiškai nerealistiška. Ir tai tas jausmas mumise yra. Svarbu turbūt, kaip tu su tuo dirbi toliau, kaip tu... Nu, mat, man buvo svarbu tai, kad mano antroji pusė, mano vyras būtų ta žmogus, su kuriuo aš, nu, mano, nežinau, širdies dalis, su kuriuo aš jausčiausi visada saugiai, labai, labai gerai. Man tai yra kritiškai svarbu. Ne tik tai šalia esantis žmogus, bet per šitą momentą. Bet ir čia yra įdomumas, kad... Nu, daug kas turi tokią vaikystę, automatiškai renkasi kaip tik nesveikesnius santykis. Ir tavo atveju buvo gražus. Aš tik tai dabar, man atrodo, susikūriau tokį irgi va, tokį saugumą, empatiškumą, tą tokią meilę, kur prieš tai visokių tų santykių buvo. Tai vat, žinai, mes kiekvienas turim savo skirtingas patirtis ir skirtingai su jomis vieniem... Tai gaunasi kažkaip, va, tu ėjai, darėjai dėl savęs, veikiai. Aš gal daugiau liūdėjau, buvau tam depresinėmo mūdė, nes mačiau pavyzdį kitą šalimais. Tai va, kiekvienas savo, ar ne? Taip, vaikystės patirtis ir kiekviena ta patirtis stipriai mus suformuoja ir po to mes jau su tuo tik tai galim dirbti. Labai svarbu. Netgi su to, kadangi aš žinau, kas man svarbu yra asmeniniuose santykiuose ir kai pradėjau klausyti podcastus, kai tai praplėtė mano akiratį, aš tada pradėjau nuotrupas rodyti savo vyrui ir sakyti, gal dabar gali 5 minutės paklausyti Brené Brown pažeidžiamumo gale. Nesvarbu, patiks, nepatiks, nori, nenori, bet tai man yra svarbu. Aš noriu, kad tu išklausytum vos 5 minutes. Atsuku man svarbiausias 5 minutes ir tada tiesiog pokalbį, kuris jau toliau viniojasi tam tikrą temą, kuri man yra svarbi. Ir po 4 metų mano vyras pradėjo klausyti audio knygas ir podcastus po 4 metų. Nu, bet tu kaip ir nereikalavai, žinai, kai būna ateina... Nu, tu jau čia man reikia iš tavęs to, ar tu kažkaip gražiai pasiūlyi, nu. Taip. Antra pusė laimės neatneš, nesuteiks. Taip. Gali gėlių atnešti, bet kitu atveju laimę, prasmę savo turi duoti ir tada, jeigu kažko reikia iš antrosios pusės, o mums reikia, antrąjį pusį reikia iš mūsų, jam reikia, mums reikia iš jo. Tu turi pasakyti, man dabar stipriai reikia to. Noriu, kad tai atlieptų atsilieptų mūsų santykiuose. Man reikia, nežinau, tarkim mano pavyzdys, mūsų santykių pavyzdys. Man reikia, kad savaitgaliai praeitų labai labai linksmai, be jokių neigiamų, nes 4 žmonės, 2 suaugę, 2 vaikai namuose, daug emocijų, kad ta emocija, aš noriu, kad savaitgalį išsineštumėm teigiamą emociją. Ir kad, nu, ar nedirbtum tai taip iš panašiai. Taip, tai yra man kritiškai svarbu, pats svarbiausias dalykas. Dėl to aš nenoriu to ar to, dėl to, jeigu mes turim kažką aptarti, aptarim tą, bet man svarbu savaitgalis turi būti, nu, vat, su ta džiugia emocija, kad aš būčiau prisipildžiusi. Tai vat, irgi įdomu, vat, kaip tu iškomunikuoji ir ta jautiesi verta tokių, čia tikriausiai irgi tas pats, kad nu, jau nuo mažens yra tas vertumo jausmas, ar ne, ir, kaip pasakyti, nemiglotas komunikacijos nuo vaikystės, ar ne, nėra, kad tau reikia kažkaip pasistengti, tau natūraliai gaunasi. Manau, kad taip. Nu jo, fainai. Ir aš tada paklausiu, kas tada jam yra svarbu, ar ne, ką aš netaip darau, o netliepiu jo poreikį ir panašiai. Bet tai yra svarbu pasakyti, kad tai nėra šiaip
tik tai ne šiaip paminė, ar ne, kad, ai, ten važiuojant mašina, aš norėčiau, kad ar tą darytum. Ne, tu jam pasakai, kad tai yra man kritiškai svarbu, tai yra pats svarbiausias dalykas, kuris pakeistų mano nuotaiką, dieną, požiūrį ir panašiai. O kalbant apie bendradarbiavimą su partneriais, kaip va, tu susikuri tą irgi, galbūt vertės, ribų, kontraktai, nu, kaip tu planuojasi visą veiklą su jais, kad tai būtų tau gera, nesukeltų kažkokių nepatogumų, nežinau, ar net sukeltų tos nepatogius pokalbius, bet kaip tu tame būni visame procese savo darbiniam bendradarbiavimo klausimu. Kas susiję su verslo struktūra, aš esu labai struktūravusi kalendoriją, naudoju įvairiausius netgi CRM'us, visus žinau, kokie sukrenta taskai, kiek laiko palikti, kokie yra visi procesai, procesus, aš vis tiek esu, man patinka strateguoti, dokumentuoti viską, tai aš esu puikiai susivaldžiusi. Ir kas susiję su klientais, bet aš turiu didelį pasitikėjimą jais ir jie visą, nu, 95% klientų būna tikrai prie širdies dėl geresni, negu galiu įsivaizduoti. Ir aš netgi neturiu su klientais sutarties, nebent tuo atveju, jeigu jie paprašo konfidencialumo sutarties kitu, bet tai būna toks, kažkaip mes sukuriam tą asmeninį pasitikėjimą. Nuo laiškų, nuo skambučių, turbūt net ir savo veiksmais tą demonstruoju, nes klientai man gali pasakyti konfidencialiausius dalykus, kad noriu parduoti verslą, bankrutuoju, šitas produktas yra toks ir toks, jis nėra geras, tiek ir tiek uždirbu, tiek ir tiek išleidžiu ir jie tą pasako, nu, tai yra labai labai svarbi informacija. Ir aš niekada nekalbu apie tai. Ir mes jie pateikė šitą informaciją, netgi nepasirašė sutarčių su manimi visiškai. Matau jų visus procesus, matau vidų, kaip jie ar ne, kaip ten atrodo, kokiam ešope, kaip iš tikrųjų viskas vyksta ir panašiai, bet aš niekada nekalbu. Yra klientų, kurie yra ir žymus, ir garsus, ir labai labai dideli, bet aš turiu tą etikos ribą, kad nebus man pasigyrimas pasakymas, kad aš dirbu su X klientu, bet mano pasididžiavimas bus, jeigu aš būsiu žodžio žmogus ir aš, nu, konfidencialumas man yra svarbu, beprotiškai svarbu, pagarba žmogui jo. Čia, žinai, kai aš pastebėjau, tu darai win-win situacijas, kada tu kaip ir pareklamuoji savo klientus, taip. Jam yra naudinga, bet tu parodai, kokiu tu turi klientų, kiek jų turi, žinai, ta gausa galbūt. Tai vat man iš šono žiūrint atrodo labai profesionalu, kaip tu šitą įtrauki, išnaudoji. Taip. Ir aš visada tokiu atveju atsiklausiu savo klientų, jau darbo pabaigoj, ne eigoj. Nes jeigu darbo eigoj, netrukdom darbo. Dirbam darbą, tai gali trukti ir pusę metų, ir vienas susitikimas gali būti su klientu. Ir aš tada e-mailę paklausiu, ar galėčiau pasidalinti savo socialiniuose tinkluose, nulikti nuo visur, savo asmeniniu matymu, kaip mes dirbom ir savo asmeninę istoriją. Ir jeigu tada klientas sutinka, turiu viską pasižymėjusi, kuriuo turiu leidimus ir tuo pasidalinu taip, kaip noriu, kaip man tą akimirką norisi. Ir netgi su klientais, kas yra visiškai keista, aš netgi neimu iš ankstinio avanso. Klientas apmoka po konsultacijos viską. Ir nėra buvę nei vieno karto, kad neapmokėtų. Bet ar tu manai, vat, kažkaip, kad yra susiję pasitikėjimas savimi, pasitikėjimas kitu ir su ta vertės jausmu kažkiek? Nu, nes man, vat, kaip skamba, ką tu sakai, kad tas pasitikėjimas ir būtent nėra reikalavimas, kad man čia vat, konfidencialumo kažką vieniem padeda tvarka tiesiog asmeniškai, jeigu, nu, tarkim, man tai padeda, nes aš, tarkim, nelabai moku aiškiai iškomunikuoti dar savo ribas, tai man kontraktai padeda susidėlioti savo tvarką kažkokią galvoje, po to aš manau, kad tai keičiasi laisvėje, bet nu, kiekviena matyt savo etapas ir tas vat, vertumas man kažkaip labai čia asocijuojasi, kaip
tau atrodo, vat, iš kur tas pasitikėjimas klientu? Apgaus, tai apgaus, bus pirmas kartas, ok. Kas čia tokio, ar ne, prarasi jo. Šiek tiek pinigų. Taip, o kas, nieko tokio, ta prasme, bus pamoka, dabar kol kas taip yra patogu, jo, nežinau, ne, irgi. Ir dar tas momentas, kad aš ateinu į konsultaciją, nebūtinai kaip visą žinę, kad aš viską žinau ir aš išgelbėsiu jūsų prekės ženklą. Aš žinau, kaip veikia marketingas, ko reikia klientams ir matydama jūsų verslą galiu pasiūlyti jums šitas strategijas ir taktikas, bet jūs galit priimti, o jūs galit nepriimti. Ir aš sakau klientams, sustabdykit, diskutuojam, debatuojam, nesutikit su manim. Tuo tik geriau, tuo tik įdomiau tada, nes tave klientas pačialindžina kartais specialiai duoda iššūkį. O aš to nenorėčiau daryti, o aš tą dariau naujienlaiškus, bet neveikia. Gerai, parodykit, kokius darėt, ar manot, kad taip. Bet štai paėmam statistiką, kad kitų naujienlaiškų perskaitimas ir konversijos tiek ir tiek. Netgi tyrimai rodo, kad $1 investuotas į naujienlaiškus atneša $4. Ir čia jau, aišku, užsienyje daryti tyrimai Lietuvoje. Neturim tokios stiprios tyrimų bazės, bet tai yra tyrimai, tai yra duomenis. Nu jo, labai, labai... Nu, pritariu ir gražu klausyti, ką norėjau sakyti. Nu, kad labai, man atrodo, sveikas ir geras požiūris turėti diskusiją su klientu ir tas nebūtų visą žinių. Bet vat, kartais noris ar ne pasirodyti klientui, kiek aš daug žinau, vat, būtent iš to gal vertės pasitikėjimo savimi stokos, dėl to vat, ir kaip vat, kalbėjom gal apie tą vat, sabotuoja ar kažkaip komunikuoja. Ir ten netgi to pačio finansų įsivertinti, sunku yra įsivertinti savo, kaip pasakyti, vertę. Taip. Vien dėl to, kad, nu, aš nežinau, nes pradedu, dar yra toksai žinaimėtimasis, o kaip pradėjai daryti, tu šiek tiek man užsiminiai, kalbant kitame susitikime, kad daug darėjai irgi nemokamai. Tai vat, kaip keitėsi tas procesas jau 3 metai, ar ne? Taip. Tai kaip keitėsi tavo elgsena, kaip susidėliojo visi procesai, ką tu darėjai, ką tu darėjai pati vardant tokio geresnio bendradarbiavimo? Su klientais. Tai pirmiausia, kai pradedi bet kokią veiklą, labai svarbu sukaupti didelį žinių pagrindą, kad galėtum atsispirti. Ir jai nepakanka tik žinoti, kaip naudoti socialiniais tinklais, nes taip tada netampama marketingista, tikrai ne. Geriausia remtis tyrimais, žiūrėti, tai yra labai labai daug tyrimų, kurie parodo, kaip keičiasi pirkėjo elgsena. Ir kadangi aš pati atėjau truputėlį iš akademinio sluoksnio, nes baigiau politiką ar medijas, tai tos medijos žiniasklaida visada ir suvokimas, kaip veikia visos medijos ar ne, visada buvo su manimi. Po to buvau netgi įstojusi į doktorantūrą, tai per tuos ilgus metus man pagristumas, tai, ką tu sakai, buvo visada labai labai svarbus. Todėl aš jau dėliodamasi, kaip aš įsivaizduoju, kaip turėtų atrodyti strategija. Aš susidėliojau ir tą strategiją iš labai skirtingų knygų, iš skirtingų momentų, skirtingų kursų. Nes yra daugybė strategijų, kur įsivedus į Google, tu gali atsisiųsti PDF-us, gali nusipirkti ir jos visos yra kito žmogaus dariniai. Bet Lietuvos rinka yra Lietuvos rinka, čia veikia visai kiti dalykai. Plus aš kai pradėjau dirbti, dirbau su labai labai nedideliais verslais, tai vėl kiti aspektai jiems iš marketingo labiau tiko. Ir aš susidėliojau visiškai tą strategiją, kuri atrodytų tinka Lietuvos rinkai, yra pagrįsta tyrimais, man tinka, patinka, aš suprantu, kad kaip tai turėtų veikti. Ir tada testavau ir žiūrėjau klientams, kurios dalis rezonuoja, kurias įgyvendins, o kurios yra neįgyvendinamos ir panašiai. Ir keičiau pagal tai. O netgi galėčiau pasakyti, kad tai, ką dabar suteikiu ir kokią vertę suteikiau prieš porą metų, netgi ta vertė, nors kaina buvo visiškai skirtinga, bet netgi to žinio, sakyčiau, ta vertė, kurią suteikiau, buvo
tokia pat, turbūt sakyčiau, nu, gera, tikrai labai labai kokybiška. Ir kaip tau pavyko auginti, ką tu darai dėl verslo auginimo, pačios savo asmeninio verslo auginimo? Neperskubėjau. Visi man sakė, samdykis žmonės, kurk reklamos agentūrą, tu jau tiek turi klientų, kad net negali paimti. Ir aš iš tikrųjų klientai, mano vienintelė paslauga yra strategija. Ir strateginės sesijos, susitikimai ir strateginis dokumentas. Bet tai yra strategija vis tiek marketingo. Ir klientai visada klausdavo, o gal gali įgyvendinti? Gal gali Instagram turinį mums kurti, LinkedIn'o įrašus, tekstus rašyti, website'ą koreguoti, e-mail marketingą. Ir aš sakydavau, ne, nebent labai retais atvejais norėdama patikrinti, ar tai, ką aš galvoju, veikia, sutikdavau tik tai mėnesį pabandyti, kad jiems parodyčiau, išmokyčiau ir patestuočiau. Tai aš 3 metus, aš darau tik vieną dalyką ir jį darau labai gerai. Strategija. Po ko sulenda daug momentų. Aš neperskubėjau. Ir augimą irgi matau turbūt neperskubant. Nedarant visko, neišsitaškant, ne už visų pinigų ir neuždirbsiu ir net, nežinau, nereikia. Netoks yra mano tikslas. Nes netgi didesnis pinigus aš galėčiau uždirbti, išėjus į kitą darbą dirbti. Bet man patinka dirbti tai, ką aš darau. Aš net savaitgalį skaitu apie marketingą. Man nuoširdžiai patinka. Man patinka klientai ir taip, nekeiščiau nieko. O čia klausimas dabar apie šiek tiek apie konkurenciją ir partnerystės bendradarbiavimą. Pavyzdžiui, tarkim, tu atėjai pas mane į podcastą, mes esam, aš 10 metų marketingistė, daugiau gal fokusuojasi daugiau į žmogų dabar coachingo kryptį, tu esi strategija. Aš tave pasikviečiau, galėčiau bijoti, kad va, mano klientai, kuriuos aš konsultuoju, ateitų pas tave. Nu, žinai, bet čia pavyzdys tiesiog labai lengvas. Lengvas. Bet man kažkaip norisi visada praplėsti savo pasaulėžiūrą, norisi žmonės, kurie man yra įdomus ir patinka. Aš kažkaip šiuo metu bent jau nejaučiu konkurencijos. Bet būna atveju, kada va, tas konkuravimas, jisai atsiranda, bet jisai toks, sakyčiau, man net žavu, nes duoda tokio spyrio pasistengti, nes kiti gerai varo. Tai va, įdomu yra, kaip, koks yra tavo požiūris bendrai į konkurenciją ir į partnerystės bendradarbiavimą. Aš žinau, kad aš galiu suvaldyti tik tai, kas yra mano rankos ir mano gebėjime. Jeigu mano klientai nuspręstų išbandyti kitas agentūras, kolegas, liuks, ta prasme, aš negaliu to įtakoti. Aš niekaip negaliu įeiti į vidų, pakeisti mąstymą ar panašiai, nes tai yra jau ne mano. Aš galiu tik tai daryti, mano veiksmų laukas susijęs tik tai su manim. Aš galiu tik tai, negaliu išorės įtakoti. Tai aš suprantu, kur aš galiu pakeisti, o ko aš negaliu pakeisti. Ir aš lygiai taip pat suprantu, marketingistų visų sričių specialistų yra daug, daug, daug. Klientų skirtingų irgi yra daug. Konkurencijos apie ją net neturiu laiko galvoti. Nuoširdžiai visiškai neturiu laiko galvoti. Kartais net ir savo kolegas iš reklamų agentūrų rekomenduoju, neapsisunkindama. Ir dar kas įdomu, aš gal labiau į užsienį žiūriu. Žiūriu į agentūras, kaip jie įdomiai, kūrybiškai viską daro ir galvoju, va čia tai šau, bet ne per pavydą, bet per tą, o va čia tai šauniai padarė. Nu va čia tokį tagline šūkį sugalvojo. Pavyzdžiui, Londone, coffee brings us together. Kava mus suartina, ar ne, lietuviškai turbūt būtų. Ir galvoju, nu va čia taip gerai, vat aš irgi norėčiau kažko panašaus. Ir nu vat per tą, nežinau, žaismingumą, kūrybiškumą. Ir netgi, kai prieš laidą tu manęs paklausai, ar yra dalyko marketingo patarimų, kuriais nenorėčiau dalintis, aš atsakiau, ne, nes viskas yra parašyta. Ir iš tikrųjų apie marketingą yra tiek parašyta, aš galiu ir tai, ką aš rašyčiau netgi LinkedIn'o Instagram tekstuose, tai turbūt būtų iš kitų tyrimų, dar plus mano mintis. Bet tai nebūtų kažkas super, super unikalaus. Tai tos idėjos, jos visur maišosi. Jos nėra, jeigu jos
nežinau, aš man labai gal net ir gaila tų žmonių, kurie turi gerą idėją 5 metus nešiojasi savo galvoje, bet bijo, kad kažkas ją pavoks. Gal ne. Nebūtinai arba neišdarys, žinai, čia dar kitas scenarius, arba ten galvoja, nu, vat, bijo pasitarti, gal netgi čia, žinai, daug yra scenarijų, čia vienas kaip pavoks, gal dėl to konkurencijos, bet, na, va, tas neišsakymas, idėjos, kur galėtų kažkas padėti. Taip. Nu, vat, nu, suprantu, sakai, kad... Ja. Gaila tų žmonių, kaip padėti, tai tiesiog tikriausiai daryt būtų, pabandyti, išsakyti, pasitarti, ar ne, ir... Ne, nežiūrėti kitus, vėl, turbūt priklauso, kaip tu į žmonę žiūri. Aš nežiūriu kaip į konkurentus, kaip į, nežinau, priešą, visi žmonės, aš juos žiūriu su ekstra pasitikėjimu, kad jie yra geresni, nu, nežinau, ypatingai juos. Suteikia žmogui, su kuriuo susipažįsto, labai labai didelį pasitikėjimą. Dabar kažkaip, kai kalbėjom, pakalvojau apie klausimą, o kokios temos tau yra įdomus dabar? Kokios tu šiek tiek užsiminiai, bet vat, kokiom temom tu vat užduovinėtum klausimus? Man labai įdomu žmogaus mąstymas, ta psichologija. Kaip jisai masto apie gyvenimą, kaip jisai masto apie sėkmes, nesėkmes, apie tai, kas jam svarbu, kas svarbu gyvenimo gale turbūt. Labai keistas momentas, man tik tai 34, bet aš tau galvoju, kad kas būtų, jeigu tai būtų ar ne paskutinė diena, arba ar aš gyvenu, ar šiandien mano laiminga diena, ar aš viduje pozityviai esu nusiteikusi, ar su džiaugsmu, ar aš turiu kažkokio pykčio, neigiamų emocijų ir panašiai. Aš stengiuosi tas emocijas išsišluoti. Nežinau, man labai svarbu ta minčių higiena. Bet irgi gal pradėjau nuo to, kad aš tave matau kaip tokią santūrę, diplomatišką. Ar tu būni, ar turi va tų ale vadinamų neigiamų emocijų? Aha. Aš nemanau, kad jos yra neigiamas, jos yra reikalingas, bet nu... Tarkim, pykstis, erzulys, įniršis. Turiu, aišku, turiu tos emocijos, tik tai labai greitai prasiveržia keletą sekundžių ar minutę. Ir po to aš suprantu, kad aha, čia gal ne visai tinkamai pasielgiau. Tikrai būna tokių momentų. Tikrai labai, labai būna. Bet aš jas priemu, kaip nu, visi žmonės turi daug, nėra tik tai teigiami, mes turim tiek daug... Net negalima pasakyti neigiamų niuansų, ypatybių, savo charakterio ypatybių. Ir net nereikia bandyti jų visiškai nuzulinti. Aš, jeigu įsižeidžiu, supykstu, kažką emocingai pasakau, taip, tikrai tą darau, tikrai. Ir kaip ne, net neplaku labai daug to už tai save. O kaip tu stresinėse situacijose savo padedi, nu, vat kaip, nežinau, žmonės būna per skubėjimą, kažkaip pradeda, arba turi pasiruošti kažkam labai svarbaus, vat, ar kažkas nutinka, netikėtų, vat, kaip tos stresus būni. Aš labai giliai priemu į širdį, jaudinosi, labai labai daug jaudinosi, galvoju, tai aišku ir natūraliai kerta per savivertę, ir, bet... Leidžiu, jeigu reikia išsivaikščioti, išsigulėti, net savo kolegiai sakau, jeigu mes su kolegė dirbam trečiadieniais ir penktadieniais pusdienį kartu ir mano raktinis žodis, einam išsivaikščioti, nieko prie to kompiuterio nepavyksta. Ir mes tada pasiemam kompiuterius, einam palei upę ir vaikštomės tas emocijas. Reikia, jeigu išsiburbam, kažką išsiliejam, nu ir gerai, bet neužsibūti ilgiau negu tą pusdienį, negu valandą ir tada gerai, o kaip mes dabar galim? Nuo to pakilti, kaip mes galim tą teigiamai padaryti. Man, žinai, vat, irgi tas yra įdomu apie tą jautrumą ir tą nu, pasitikėjimo savim, galbūt sviravimą. Aš, kai labai stipriai, nu, straglinau lietuviškai, tai. Jaučiausi blogai su pasitikėjimo sviravimu, aš vadovau magistrantūrai, ten rašiau tyriamą į darbą apie pasitikėjimą savim. Ir
Ir ten atradau tokių vat niuansų, kad nu, vat, žmonės nori ten pakelti savo savivertę, o tiesiog kartais yra geriau ten optimaliai ją išlaikyti ir kad gal ten perfekcionizmas yra susiję ir panašiai daug tų niuansų. Ir aš dabar pagalvojau, kaip tu vat pasakėjai, kaip tu būni tose momentuose, kai tau, nu, tarkim, savivertė krenta kažkurio, nežinau, ar tai nuo aplinkos, ar tai... Taip. Nežinau, hormonai. Kaip tu susidoroji, kad nu, nesilaikyti ilgai tame savivertės nukritime, arba šiek tiek jauti, kad nebesi tą powerful woman. Žiūriu nesąmoningus filmus. Pasakau, kad atsiprašau, šį savaitgalį norėčiau 2 valandas užsidaryti ir žiūrėti visiškai nesąmonės, valgyti nesąmonės, arba norit nu, tą liūdnumą ar kažkokį jo liūdną susierzinimą, dažniausiai tai būna jau liūdnas, jeigu išsiguliu, susierzinimą išvaikštau, o liūdnumą, nes jis ilgiau užtrunka, dėl kažko jau tada taip, tada jau jį išsiguliu, bet ir tą dažniausiai pusdienį išsiguliu, pasijokiu pažiūrėdama kažkokį serialą, paverkiu, tada dar kokį inspiruojantį podcastą ir supranti, kad visiems būna ups and downs, pakilimų ir nuosmukių ir gyvenimą apibrėžia ne tavo pakilimai, bet kaip tu atsikelsi iš nuosmukio, tai tai apibrėžia tavo gyvenimą. Pakilimai gali būti ir sėkmės momentas, bet kaip įvykus nesėkmiai, klaidai, bet kam tu atsikelsi iš to nuosmukio. Ir čia vat gal, kaip kalbėjom apie tą prieš tai atsikelimą, aš dabar vat prisiminiau, kad man vat kartais būna, kad aš išsinešu po to pagulėjimą. Kartais tam liūdnume, pabuvime liūdnai ar pagulėjime ir serialo pažiūrėjime, aš išsinešu kažką, nu, išmoktą pamoką, išbuvimą, kodėl man tas liūdesys atsirado, o kartais tiesiog būnu ir nesuprantu ir nežinau. Ir man atrodo, abu atveju yra, that's fine. Taip, absoliučiai. Kad, nu, all good, vieną kartą suprasti, išsinešti kažką, išmokti ir keistis, nes aš labai dažnai po tokio liūdesio patiriu gedulą, atsisveikinimą kažkokias savo dalies, arba kitas atvejis, kai aš kažką, nu, aplinkoj praradau save, pavyzdžiui, pasakiau kitam taip, bet savo ne... Nepasakiau stop, pavyzdžiui, klientui ir ten daugiau galbūt atidaviau savo pastangų darbo arba energijos, kur mane tenai nuvalgino, nualino. Ir vat tokiuose momentuose ta savistaba, jinai duoda kažkokį tau žinutę ir panašiai. O kartais yra, that's fine, suvalgyti pizzą. Taip. Ir man patiko tavo žodžiai paslicina. Podcast'e leisti savo būti. Aš nesenai žinok, kaip tik draugai parašiau palinkėjimą leisti savo būti. Labai gražus palinkėjimas, labai. Ir net ir pasiskirti vat, laiko dienoj, kažkada savaitėj, kada tu leidi savo tą, ką nori tuo metu daryti. Nebūtinai vieniems tai gali būti pragėlis, kitiems visiškai kažkoks nu, kitas dalykas. Nu, tai man atrodo, galim šituo užbaigti, tai jeigu tu turi palinkėjimą mūsų žiūrovam, tai jeigu kyla mintis, tai būtų labai faina, kad pasidalintum. O nu, vieną pasakyti dabar palinkėjimą, o kitą užrašyti į atviruką palinkėjimą ir po metų mes jį tiesiog arba per Instagramą, ar per kitą epizodą perskaitysim. Na, wow, kaip smagu. Gerai. Tai čia metus reikės išlaukti, bet įdomu, žinai, kokia ta žinutė bus. Palinkėjimas mano būtų toks, pasitinkant 24 metus, pagalvokit vieną žodį, kurį jūs norėtumėt, kad tas žodis būtų su jumis 24 metus. Pavyzdžiui, mano 22 metais tas žodis buvo džiaugsmas, nes aš norėjau juoktis, džiaugtis, atsipalaiduoti. Ir va to tokio linksmumo. O 23 metų mano žodis buvo magija, nes aš norėjau patirti turbūt kažką va tokio magiško. Aš dar nežinau savo 24 metų žodžio, bet aš planuoju susirašyti ant lapo daug skirtingų žodžių, kurie man šauna į galvą
ir tada pajausti, išsirinkti, kuris tas žodis. Labai geras pratimas, va du metus, dabar jau bus 3 metai, jį naudoju. Aš šipsausi, nes mes draugai yra tą patį daro. Man atrodo, nu Vilnijo čia kažkur šitas. Koks tavo žodis? Dabar aš norėčiau kokybę. Čiam etape prieš tai buvo, dabar galvoju, balansas gal buvo, meilė, nu meilė, tai tikrai susiradau. Tai dabar, bet man atrodo, yra kokybė ir dar man labai patinka frazė svajoti ambicingai. Taip. Mano gal 24 metų frazė būtų buvimas momente, nu vat tas dar labiau branginti. Ir man iš tikrųjų dar labai padeda įsižeminti tas ir pagalvoti, kad mano darbas nėra toks svarbus ir čia mano problemos nėra tokios svarbios, taip įsižeminti man padeda mano dukryčio apkabinimas. Ir aš dabar netgi, vat, kaip tą pagalvojau, netgi užadžiu jų plaukus, šį rytą apkabinau ir tai man padeda suprasti, kad ai, nu, vėl, ne. Paprastai, gyvenkim, kad mums patiktų.